Labas vakaras visiems ir visoms susirinkusiems ir susirinkusioms Jono Meko vizualiųjų menų centrą šį vakarą, kur vyksta unikalus, netikėtai tikėtinas susitikimas. Šiandien šį vakarą čia, turbūt 2 mėnesių laikotarpiui, susitinka Fluxus ir Fluxus. Klasikinis amerikietiškai vokiškas Fluxus, kurį žino visas pasaulis, ir 70-ųjų metų Fluxus ir 90-ųjų metų Fluxus, lietuviškasis Fluxus, apie kurį pasaulis dar tik pradeda sužinoti. Ir štai tie du ultra reiškiniai susitinka jūsų akivaizdoje šiandien čia. Šios parodos kuratorius yra Kęstutis Šato. Ir aš nuoširdžiai noriu jį pasveikinti su šiuo puikiu darbu ir paprašyti pasidalinti esminėmis mintimis, kodėl gimė idėja šį susitikimą surengti, kodėl jisai toks. Prašau. Esminės mintis Gintaras kaip ir pasakė, tai man tik lieka techniniai dalykai. Jau seniai buvo idėja, kadangi jau keletą metų įvairiais pavydalais aš ir kiti mano kolegos rankiojom lietuviško 90 metų avangardo visokius artefaktus, įrašus, nuotraukas. Tai seniai buvo idėja kažkaip tuos dalykus apjungti į vieną ir kažkur parodyti, nes tie dalykai tai vienur, tai kitur rodomi arba nerodomi. Ir kadangi rengėme šią parodą, vieną iš paskutiniųjų šiose patalpose Jono Meko vizualiųjų menų centrų Fluxus kolekcijos, tai kilo idėja tiesiog kolekcijos dalį apjungti su lietuvišku Fluxus. Ir sakydamas lietuvišku Fluxus aš tikrai nepritempinėjau, kadangi 90-mečio pabaigoje, 10-mečio pirmoje pusėje Lietuvoje vyko daug avangardinių judėjimų, buvo nemažai grupių, individualių iniciatyvų. Ir kas įdomu, kad tie avangardiniai judėjimai buvo įtakoti būtent Fluxus idėjos. Ir kas dar įdomiau, kad tuo metu niekas iš tikrųjų gerai nežinojo, kas yra tas Fluxus. Tiesiog sklydo kažkokie gandai per kažkokius žmonės, per Vytautą Landsbergį, kažkokie informacijos trupinėliai, kad buvo toks įdomus judėjimas Fluxus ir Fluxus vienas įkūrėjų buvo netgi lietuvis Jurgis Mačiūnas, ir tas toks labiau legenda, o ne konkreti informacija apie Fluxus padarė didžiulę įtaką tuometiniams menininkams. Fluxus ne kaip kažkoks konkretus judėjimas, meno stilius, bet kaip kažkoks mąstymo būdas, kuris išjudino to meto menininkus, aišku, sąjūdžio, prieš sąjūdinį ir sąjūdžio kontekste. Ir buvo didžiulis generatorius. Tu švilpauji kažką tai. Manęs niekas neįkvėpinėjo, jeigu tu čia mano darbą turėjo omeny. Tavo darbą, aš neturiu omeny, kad tave konkrečiai įkvėpė, bet tavo darbas yra rodomas Tiesės pjūvio kontekste festivalio, tai Alytaus Tiesės pjūvio festivalis. Ir aš turiu omeny, kad daug vyko festivalių ir Fluxus idėjos tuo metu tikrai daugelio to meto happeningų festivalių organizatoriams ir Alytuje, Redui Diržiui tikrai buvo tas Fluxus žodis, jis buvo reikšmingas. Aš tikrai neturiu omeny, kad tave konkrečiai. Ne, ir žalia lapo ir nieko, čia išpišo laužta tavo mentalitetį. Gerbiamas Eimantai, jūs teisime žodį pasisakymą. Tai va, tai čia yra tokia miksas lietuviško, gerai, kaip Eivaldas sako, ne Fluxus, aš sakiau, kad Fluxus. Čia yra atskiros diskusijos dalykas, ta Fluxus įtaka. Vis dėlto aš drįsčiau sakyti, kad tuo metu daug Fluxus ir Gintaro Sodeikos kompanijai, ir Diržiui, ir Žaliam Lapui, ko gero, vis tiek buvo tam tikras fonas. Vėlgi sakau, Fluxus ne kaip kažkoks konkretus judėjimas, nes apie jį niekas tuo metu labai gerai nežinojo, bet kažkokios nuogirdos, legenda.
Tai čia yra paroda to Jono Meko vizualinio centro kolekcijos ir lietuviško Fluxus, kurį aš aišku šiek tiek ir pritempiu prie Fluxus. Tai paroda visada yra, Evaldai, ne kažkoks monolitas, va tai buvo, bet mano ir kaip kuratoriaus kažkokia hipotezė. Tai tiek, ačiū. Labai ačiū, Kęstučiui, sveikinu atlikus šį puikų darbą. Prieš tą akimirką, kai griebs vyno taures tie, kurie jų dar rankose neturi, aš noriu tik tai pabrėžti ir atkreipti visų dėmesį, kad šio vakaro susitikimas Fluxus plus Fluxus įdomus ir svarbus galbūt dar ir to, kad šiandien čia susirinko visa eilė bendražygių, pažįstamų draugų, bendraminčių, kuriuos jūs vaikščiodami parodos eksponatuose, jūs juos matysite. Jie šmėžuos ir veiks kažką video ekranuose, nuotraukose ir čia pat tarp mūsų jie beveik visi yra čia. Ne, meluoja Gintarė. Aš taip mėgstu meluoti, kad dabar pasakysiu tiesą. Evaldas Jansas, Remigijus Merkelys, Modestas Saukaitis, Arminas Baltrūnas, Kęstutis Kuizinas, mūsų bendražygis nuo 90-ųjų metų, kuris dalyvavo net ir kaip menininkas tam tikrose parodose. Atsimenu jo fantastiškai nepamirštamą darbą, aš jo net ir pavadinimą atsimenu, su prezervatyvais. Evaldai, aš dar įstėpsiu, menininkai ir kuratoriai nieko daugiau nedaro, tik tai meluoja, ir tu tame tarpe. Taip kad nepykite tų, kurių nepaminėjau. Ačiū, kad esate čia. Arčiau prie terminalo, vynas laukia jūsų. Pasveikinkit vieni kitus. Nu, porą žodžių apie parodą, apie sumanymą. Sumanymas geras. Aš gyriau ir kuratorių parodos, Kęstutį irgi, kad sakiau Fluxus ir Fluxus, jeigu pavadinus, tai visai teisingai. Tai. Bet kita vertus sutinku, kad tai, ką kalbėjo ir per atidarymą, ir ką pats bandėjai kritiškai sustabdyti, kad ne viskas Fluxus yra, kas kartais to pavadinama yra. Nes pats Fluxus yra, jeigu taip žiūrėti jau siaurai, ta prasme, tai, ką Mačiūnas pradėjo kaip judėjimą, kaip jį legitimavo, kaip jį pokavo, kaip sudizainino, tai jis toks pakankamai apibrėžtas istoriškai yra judėjimas. Ir netgi yra dažniausiai laikomas tos nuomonės, kad tas judėjimas baigė savo egzistavimą su Mačiūnu mirus. Yra kitos versijos, kai yra kalbama, yra taip vadinama Fluxus dvasioje, kas daroma, tai yra daug platesnė, kurią propaguotų, sakyčiau, ta vokiškoji pusė su René Bloku, su tais kuratoriais, kurie propagavo Fluxus judėjimą ir patys kolekcionavo nemažai. Tas irgi lėmė, kartais kolekcionavimas irgi dažnai lėmė kai kurias apibrėžtis, vadinkim, kokie kūriniai, kokie autoriai atsiranda. Tai pavyzdžiui, kaip koks Josef Boisas ar Nam Džempaikas, tai yra didžiuliai menininkai, kurie kažkokiu metu tarsi buvo sugretinti su Fluxus. Kas buvo Lietuvoje, tai dar kita istorija, dėl to, kad tie 90-ieji, visą tie revoliuciniai laikai, tai aš sakyčiau, bendrai buvo didelis sąjūdis ir tvyrojo ore permainų dalykai, kurie sutapo su poreikiu turėti tam tikras savasias legendas, savo atspirties taškus. Ir kaip teisingai minėjo pats Kęstutis, kad gal ir ne visi žinojo, kas tas Fluxus buvo, bet kartais tiesiog tai deklaruodavo. Tai tame nieko blogo nematau, istoriškai žvelgiant, iš tikrųjų tokių buvo dalykų, net tas pats Žalias lapas, su kurio veikla netgi man teko būti susijus, buvo apie Fluxus kalbama, kaip apie tam tikrą, vadinkim, atspirties tašką, bet programiškai arba meniškai, kalbant tai, kas buvo daroma, tai nieko bendro neturėjo su to, kas yra Fluxus šiandien. Bet visą tai šiandien matyti pateiktai tokį istorinį kontekstą gretinant su tikruoju Fluxusu, autentišku Fluxusu, dokumentais, artefaktais, tai be abejonės yra įdomu ir mums brangu, dėl to, kad patys tą laiką išgyvename, o turbūt, kaip sakoma, jaunai kartai, vėlgi tai tam tikrų legendų atrišimas arba pradžios parodymas.